Bet jūs suprantat mane, kad aš negaliu to padaryti. Aš lietuvis gi esu. Ir internete rašytas nesąmonės. Kitus kiršim. Per daug amoralu. Apie šeimą pagalvoju. Aišku, kad pagalvoju, kas apie šeimą nepagalvoju. Daug tu čia tai savo lietuvoj uždirbi. Kadangi nevagiu, tai tik ten ir uždirbu. Kaip Kasparo sveikata? Komplikuota, bet iš kur jūs apie tai žino? Rusijos saugumas viską žino. Rusijos saugumas? O tai ką jūs iš saugumo? Nesvarbu iš kur. Bet nusupraskit, aš negaliu taip greit apsispręsti. Dabar gali? Turi 10 sekundžių savo apsisprendimą. Kaip jūs ten laikotis? Kaip Amerika, kaip mažybės mūsų? Juk pats žinai, kad neatostogau čia atvažiavimą. O Kasparas, kaip sakyt? Būklė vis dar nestabili. Bet atvarai sakė, kad po rytojos operacijos turėtų viską susitvarkyti. Bet klausyk, o iš kur pinigų tie gavai? Gal vis tik pavyko įtikinti banką? Sutei dar vieną paskolą? Jo, šiaip netaip pavyko sutarti. Ačiū Dievui, jo galvojo, kokią aferą sugalvoja ir ką. Žinai, taip dabar norėčiau būti su tavim. Mums tave šiuo taip pat labai labai trūksta. Šnekėčiau su tavim, bet pas mus jau vėlus vakaras į toj darbą. Gerai. Aš irgi tave mylau. Iki. Saugos ministerija parengė beveik 100 puslapių leidinį apie tai, ką turime žinoti apie pasirengimą ekstremalioms situacijoms ir karo metui. Tačiau apie tai pasakoja Vaidilutė Dovidaitytė. Po ne kartą pasigirdusios kritikos, kad ginkluoto konflikto atveju Lietuvos gyventojai nežinotų nei kur slėptis, nei ką daryti, krašto apsaugos ministerija nusprendė sureaguoti išleisdama knygutę. Jo specialistai pristatė specialų leidinį, kuriame aiškina, ką reikėtų žinoti apie pasirengimą ekstremaliosioms situacijoms ir karo metui. Tas leidinys atitinkamai dengia 3 pagrindinės sritis, tai yra civilinė sauga, tai yra valstybės veiksmus ir piliečių veiksmus mobilizacijos ir karo padėties atveju ir pilietinė gynyba, pilietinės pasipriešinimas. Sako ministerijos gynybos politikos ir planavimo departamento direktoriaus pavaduotojas Karolis Aleksa. Thank you.
Tu skaitai paskutinę naujieną apie Ukrainą? Jo, ten akivaizdžiai vakarai tą karą provokuoja, kad į babkų pasidaryt. Nu, nes jeigu ne Putinas, ten vapšė pizda. O dar kiti myžia, kiti kurusai puolo. Nu, aišku, kam tas su šiktos Lietuvos gali reikėti, bet... Už piso jodai jau ta rusų propaganda. O dar kiti myžia, kiti kurusai puolo. Kiek gali pudrinti smegenys tos Putino išgamos? Kiek gali pudrinti smegenys? Prie Rusą buvo žymiai. Dar kiti myžia, kiti kurusai, kiti kurusai puolo. Nu, nes jeigu ne Putinas, ten vapšė, jeigu ne Putinas, ten vapšė pizda. Nu, aišku, kam tas su šiktos, Lietuvos gali reikėti, bet... Už piso jodai jau ta rusų propaganda. Labadiena. Labadiena, ponia Tomai Atsevičiau. Deja, bet aš turėsiu jums prastų naujienų, bankas visgi negalim suteikti dar vienos paskolos. Tai nieko tokio, aš atnešiu visą paskolą ir noriu gražinti. Supratau, tuomet to jūs paruošiu jums paskolos grąžinimo dokumentus. Valdytojas klauso. Vadybininkė Rasa, norėčiau pranešti dėl išskirtinio atvejo. Pas mane ką tik buvo atėjęs ponas Tomas Acevičius, pamenat jį? Čia tas, kur dar vienos paskolos prašė? Taip, tas pats jis ką tik gražino visą prieš tai pasimtą paskolą grinaisiais. Įdomu, supratau. Sveikas, Giedriau, kokiu šį kartą reikalu? Kodėl tu taip visada iškart pradedi pokalbį reikalą? Tai kad paskambini, kai tik reikalas yra. Šį kartą turiu tau įdomios informacijos. Заебал. Labas vakaras, finansinių nusikaltimų tarnyba, pareigūnas Strielkos, kolega Belkevič. Ar jūs būsite Tomas Acevičius? Taip, aš. Ką jūs čia mane atvedi? Ei, ar girdit mane? Sveikas, Tomai. Čia jūs, ką jūs čia daro? Dirbu, Tomai. Dirbat? Turbūt nelengva diena tau buvo. Nelengva? Išgeria. O ką čia man duodat? Raminamie. O, ačiū. Jau galvoju, kad iš tikrųjų užbridau. Tikriausiai dėl to banko, kur pervedžiau tuos pinigus. Nesijaudik, Tomai. Dabar čia turėtų tau būti mažiausias rūpestis. Ką jūs man davėt? Užbridai, Tomai. Kaip ir pats sakėjai. Da, все хорошо.